Labą dieną. Kaip tau sekasi? Neblogai, bet atėjau pas jūs su keletu klausimų. Taip, įdėmiai klausau. Kas atsitiko? Tai aš esu moksleivė, 12-tokė. Ir šiais metais man reikės pasirinkti universitetą, kokią studijų kryptį noriu toliau mokytis. Ir man labai sunku apsispręsti tarp dviejų profesijų, dviejų sričių. Tai yra biochemija ir verslo vadybė. Esu girdėjus iš savo klasiokų draugų, kad yra tokia galimybė savanoriauti. Pamaniau, kad gal tai man padėtų apsispręsti, kokias turiu aš savybės ir taip sužinočiau, ką man toliau veikti, ką toliau studijuoti. Tai labai geras pagalvojimas. Savanorystė yra puiki tuo, kad, aišku, pinigėlių tu jokių negautum, bet tu gautum daug patyrimo, daug įgūdžių. Savanorystė reikėtų dabar tau labai atidžiai stebėti jaunimo reikalų agentūros svetainę. Būtent du kartus į metus ten yra įkeliama registracija dėl savanoriavimo. Tai vat žinosiu, kad tu tikrai susidomėjai, tikrai ir aš stebėsiu, kad galėčiau tau tą dalyką perduoti. Kas tai yra savanoris, savanorystė ir kodėl verta jį išmėginti? Tai yra labai puiki veikla, intensyvi veikla. 6 mėnesiai intensyvaus dalyvavimo. Jojo gali dalyvauti nuo 14 iki 29 metų, tai vat kaip tik, būtent kaip tik tau. Ir dabar tai pasiplanavimu, nes tu mokaisi, tavo pagrindinis darbas yra mokytis ir gerai išsilaikyti egzaminus. Tai per savaitę nemažiau 2 valandos. Įmanoma? Įmanoma. Per mėnesį nemažiau 40 valandų. Įmanoma? Įmanoma. Per 6 mėnesius nemažiau 240 valandų. Ką galima veikti? Na, mes esam tokia institucija, aš gal tu pas mus ateisi savanoriauti. Tai, sakykime, įvairūs pranešimai, įvairų pagalba mūsų darbuotojam skaidrių ruošime, įvairios pilietinės iniciatyvos. Aš manau, kad tikrai tu rasi ką veikti. Ir dar kas labai yra svarbu ir labai geras dalykas, tai yra 0,25 balo. Ką tai reiškia? Stosi į aukštąją mokyklą, truputį truks kur nors, bet aš žinau, kad tau tikrai netruks. Tai tu galėsi pasinaudoti tuo balu ir gauti jį dėl balo, tai tokį pažymėjimą gauna žmogus iš jaunimo reikalų agentūros ir jis sėkmingai gali pasinaudoti. Tai aš manau, kad tau dar reikėtų būtinai pasižiūrėti internete, viskas apie savanorystę, pasižiūrėti, pasianalizuoti. Ir ateiti pas mane, mes tada viską kruopščiai pasidarysim, pasižiūrėsim, kaip parašyti prašymą, kas yra sutartyje nurodyta ir tu būsi tikrai puikiai savanori. Tarp kitko, Viltė yra savanorė pas mus. Ir mes labai džiaugiamės ir dar turim vieną savanorį, kuris taipogi iš karto jau paruošė jum, kur galima pasižiūrėti ir pirminę informaciją rasti. Džiaugiamės, Viltė, kad tu esi mūsų savanoriai ir taip pat. Čia taip.